Viskas, paliekam butą. Ir čia vyksta dar maratonas. Bėgioja vyrukai. Ne bėgioja, bėga. Pusmaratonį arba maratoną. Renaldas derina, ar galima išvažiuoti iš čia. Impossible too. Impossible. Wow. Ką hebra, papuoliam? Sako, for how long? Iki 14 valandos mažų mažiausiai, net ilgiau. Sakau, gerai, sakau, mes nevairuojam, sakau, jį nusistumėm. Sako, jokių stumimų nieko, sako, gal per vidinį kiemą. Sako, pamiršta mašina pakūras. Sako, iki kokios ben, nu, antros, trečios valandos. Sako, pasilikit daiktus, eikit pasivaikščioti. Na, šiaip saugumas per policijos mašiną. Su taksu važiuosim. Iki... Hatos. Iki hatos. O po to atvarysim pasimt. Jo. The last option. Tai bet taksas irgi čia negali atvažiuoti, turim varyti kažkur. Na, tai jo. Tik blogiausia tai, kad mes dar negalim važiuoti į savo vietą, nes nuo 12 valandos tik tais atsidaro. Bet dabar jau 11, tai žinai ten. Tik aš yra, 15 minučių suvažinėsim. Ja, bet ten kad... galim atvyksim. Nu, bet ten irgi, ten miesto centras vos ne. Ja. Nu, kaip centriukas jau toksai. Nu, ne miesto centras, bet ne taip, ne rajona, žinai. Tai su šį popieriu nestovėsi ten gatvė irgi. Nes atrodo kaip džipsi. How are you doing? Good luck! Ar jau keturiesi keliautumėm su vieną mašiną? Už semestrą. Ne, realiai daiktų nesudėtume, tiesiog neįmanoma. Viskas, atvažiavom į savo kambariuką, tokį pusiau viešbutuką. Čia yra pusė striptizo baro, o mes gyvensime antram aukšte. Panašu, kad liūdna nebus. O komandinis darbas all the way. Sveiki. Sveiki. Čia MTV Lūšnelė. Ne Lūšnelė, čia tik apartamentai. Ok, ok. Dignas. Turim čia vietinį džipsį. Va, mūsų svetainė su flat screen TV. Puikus vaizdas pro langą. Neblogai, neblogai. Tikrai gražu. Einam, pažiūrėsim, kas viršuje. Vieto susidėt rūbam, bet reikia turėt rūbų. Tiesa, tiesa. Spiraliniai laiptai. Vadinės duris. O, prabangiai. Šitais laiptais palaus geriau nevaikti. Va, čia darbuotam. Atsargiai su galva, tai yra naujo dizaino interjeras. Turime aukščiausios kokybės serbiško šilko paklotus, kitos užuolaidas. Puikiai veikianti kondicionierių, kuri pavydėtų net aukščiausios standarto viešbučiai. Šaulo kaip paliestui. Ir studijinis apšvietimas, kuris suteikia romantinę tokią nuotaiką. Taip pat darbo vieta, turim vidinę oazę netgi. Nu, oazė gal tokia. Taip pat yra darbo vieta, dirbti per kompiuterį, matuot vlogus. Sukurta būtent youtuberiams, streameriams. Vietai pedam. Galite tęsti savo turą. O jeigu atšaltų santykiai, galima pasišildyti. Get it, I'm a comma and a comma, gotta get it. I'm a comma.
kaip tik nulijo, dabar visi susirinkome prie Tesla muziejaus. Turim dar porą valandėlių, tai tik kiek mes užteks laiko pasiblaškyti ir apsižiūrėti. Įsigėjom. Palankiai. Eina savo vis įdomu. Pirmadienis nedirba. Ko atėjom? The precious knowledge appears. Grasping the hidden meaning, the lucky recipient sees a magic change. There's a new world before his enraptured eyes, one he barely recognizes as a semblance of the old. If. Nikola Tesla was born at midnight between June 9 and 10, 1856, and the purpose of Tesla's system was unacceptable, and that the whole project was ahead of its time. Tesla was shocked. In 1908, Tesla refocused his work on machine engineering and delivered a number of new inventions such as turbo machines and brakes. So Tesla's Coloma says, this induction motor doesn't have any practical use because Tesla used the motor only to impress the visitors in the World Exhibition. And at the end of this presentation of all these motors, it's very important to say, induction motors are the first, most important, and of course, the most memorable Tesla's patents. And with Tesla's Coloma said, we finished your first part of technical tour. Now we'll continue its tour, but from next room. Time will hit these lamps. The lamps will shine your hands wirelessly during this experiment. I need about 15 of you. Want to hold the lamp? Star Wars. We have few simple rules before turning on this machine. Hold your lamps like this, near the bottom, keep the bulb straight. In every moment during this experiment, you and your lamps are behind these fans. Never, you're so close, never bring your lamps in the area between fans and transformer. Never do something like this. The most important security question before you turn on Tesla's main coil, does anybody here in this room have a pacemaker or some device for a heart or some device in your body that works on its own frequency? No? Not yet. Perfect. That's great. So, your idea. For the first flight in 3, 2, 1. Pašvietėm. Prontamas. Čia gilu. You saw Tesla's main coil, our biggest machine with the highest output voltage and one more transformer. Now, after these two, we'll see a third one. The smallest machine, but the most interesting for the biggest parts of our visitors, it's behind you. Please turn around and move a little bit now to your right side on this machine. I can show this experiment few times later after this tour for this group behind, so you can see everything. On your left side, there is a machine that's called Tesla's main coil. In the front of you is Tesla's baby coil. Machine is called baby because this is our smallest machine with the smallest output voltage, 120,000 volts. So machine also serves to increase voltage. It also may be used for wireless transmission of electricity. But pay attention now. When I move my lamp from this machine, for example, in this position, the lamp will not shine. Because the lamp in this position here is out of range of all these ions produced by this lighting.
Tesla's baby coil is the most interesting machine for the biggest parts of our visitors, because in this case there is no three of three main parts, there is two of three. There is primary coil, this part in the middle is secondary coil. In this case there is no grounding. It's your lucky day, you are the grounding, so what does mean? You can try this. You can try the lightning of 120,000 volts. Trust me, lightning is absolutely safe. Why it's safe? It's safe because Tesla's baby coil, this machine, has very high output voltage, very high frequency, but very low intensity of alternating current, 0.5 milliamperes. Because of low intensity of that current, lightning of 120,000 volts, it's absolutely safe. I tried, I survived. Now I need you to try this. Yeah. You can see 120 kilovolts, kilos, thousands. Thank you. Man tai ne, jaučias toksai pakasimas. Kaip skruzdėliukai, kaip būna nutirsta. Jo, kaip... Nu įdomi, čia papasakojo, žinoma, muziejus nedidukas, va, Teslos gamintas laivas valdomas pulteliu, remote controller boat, neblogai. Šitą dalyką, man atrodo, per Red Dead Redemption mačiau misiją, šitą remote control, jo. Tai šiaip muziejų yra apie 120 tūkstančių daiktų iš viso gyvenimo Nikola Teslos, bet dar net dalis didelė yra likusi Amerikoje ir sako, nu, bandysim ateityje plėsti su muziejus visom patalpom. Na, bet faktas, labiausia įžymumo ir populiarumo ir visą tą įvertinimą gavo, kai indukcinius variklius sukūrė keletą jų tipažo. Kai va ten truputį teko pafilmuoti. Na ir gavęs didžiulį vertinimą dėl variklių sukūrimo ir panašiai, buvo pripažintas Amerikoje vienas žymiausių žmonių jau tuo metu. Gavo projektą prisidėti prie Niagaros krioklio elektrifikacijos. Išnaudojo Niagaros krioklio tą visą galią su turbinom, kad generuotų elektrą. Žodžiu, prisidėjo pasaulinių mastų prie rimtų projektų, bet paskui jisai žiūrėjo viską globališkiau ir panašiai, nes matė, kad jo visa šita industrija jau labai buvo ir nupirkta ir panašiai, jisai uždirbo daug pinigų ir galiausiai pradėjo mąstyti, kaip gali daugiau žmonėm padėti, persmėti visai kitokių projektų, tada jau jo populiarumas krito ir kitaip buvo vertinamas ir paskui pradėjo ten pykčiai, antras pasaulinis karas prasidėjo. Rusam padėjo, kaip ten sakė per video, kad rusų oro ten sistema, oro pajėgom ten padėjo su sistemom visom. Nu, žodžiu, buvo toksai labai kontroversiškas gyvenimas. Iš tiesų nuo nulio iki viršaus ir paskui vėl jį bandė prispausti ir galiausiai 43 metais ramiai mirė. Ir 45 metais jo urną, kurią nufilmavau, su pelenais atsiuntė jau į Serbiją, į jo tėvynę, nes didžiąją laiko gyvenimo dalį praleido būtent Amerikoje, nes būtent tuo laikotarpiu buvo labai sudėtinga Europos mokslininkam įrodyti ir patvirtinti savo išradimus, projektus, nes buvo didelė konkurencija ir amerikonai dažnai nepripažindavo, todėl pats jisai 1888 metais persikėlė
į Ameriką. New York'ą? Kas? New York'e gyveno, ne? Jo, gyveno New York'e. Jo, į New York'ą. Buvo pats pagrindinis pikas jo gyvenime, liečiant išradimus ir panašiai. Tai va, tiek apie Tesla. Dabar čia praėjom gražų modeliuką. O net vaikui kėdutė yra. Čia jo. Klasikėlė. Jo, šiaip tai muziejus įdomus, bet net tos kai kurios informacijos pats neabsorbuoji, plus angliškai tai irgi ne viską lengva suprasti. O bilietėlis kainavo į muziejų 800 dinarų, kas yra apie 7 eurai. Reik daugiau. Reik daugiau. Tasme, geriau, daugiau pamaišysim. Čia vyksta komandinis darbas. Va, už nugaros nusprendėm įsikėp glinų, tai nu va, vyksta komandinis darbas. Renaldas Ignas maišo tešlytę, kepsim blynus, nes turim uogienės ir sakom, užtenka tų mėsų, jau čia šiandien prikapom dar mėsų, žodžiu, visur mėsa serbija, tai noris būti daugiau vaisių, miltinių, kažko tokio, tai kepsim blynukus. Ir kitas dalykas, turim truputį žinių dėl automobilio. Šiandien skambino Darko, sako, I have good news. Nu, sakau, kaip darom Darko, gal kažką atradai kokį automobiliuką, taip sako. Tik tais kaina. Kadangi mūsų visa idėja yra kuo pigiau, bet tuo prasme kokybės ir kainos santykis būtų pats geriausias. Tai sakykime, šita Jūgova dabar už 500 eurus atitiko mūsų idėją kelionės. Ir dabar antras automobiliukas, kurį mums atsintė Darko, video atsintė, tai va dabar užmetu šitą. Iš karto video. Viskas nuliovas, išlaikytas Jūgo, 55 jei neklystų. Ir modelis yra 91 metų. Tiek eksterjeras, tiek interjeras yra tikrai nenudroštas, variklis dirba pakankamai gražiai. Nu, Darko sakė, tikrai geras variantas, ir bet pardavėjas sako, kaina yra 1500 eurų. Na ir tai tikrai nestebino, jeigu rinkoje taip pasidomėjus, kainos ir tokios vaikšto tarp 1,5 ir 2500 eurų už išlaikytą Jūgo. Bet tada sakom, nublemačkai kažkaip ir daugoka pinigų ir nu, nelabai, tai sako, kokia maksimali suma būtų, nu, sakom, tada pasitarėm su visais, galvojom, nu, 700 eurų ir tada, okei, okay, sako Darko, bet gal po kokio pusvalandžio ar valandos vėl skambina, sako taip, jeigu mes jeigu Sauliaus įmonė nuperka jums šitą Jūgo, žinoma, automatiškai Sauliaus reklamą ant automobilio ir panašiai, ir mes ją sutvarkom ir duodam jums kelioniai, ir tada po kelionės tada jūs spręsim, kaip daryti su automobiliu, ar mes pasimsim, ar jūs iš mūsų perpirksit, ar tinka jums toksai variantas, tada visi susižvalgiam, sakom, turbūt, kad tinka, nes geras tikrai variantas, neuždroštas ir kiek mes rytoj jį gausim. Tai va, bus mėlyna Jūgo, ne kaip tikėjomės baltos. Kokių nors komentarų? Pjaustom obaliukus, darysim dynus. Ne, apie Jūgo. Apie Jūgo. Apie Jūgo, tai va automanas. Tai, nežinau, man tie mačiau video, tai tikrai to neblogas variantas. Aišku, nepigus, bet dėl to, nu, realiai jis toks stovis. To, jo, kaulinė, kaip tu sakai. Jo, realiai kaulinė, nes netolom, ten kaip bent video, kaip rodė, tai nedirba labai gražiai. Kėbos gražus, nu, toks, nežinau, aišku, mes norėjom, vaikiloniai gal tokios pavarkusios, pigios, bet tokio variantą, manau, negalima susakyti labai. Jo, tiesiog, patys gal nebūtume pirkę, bet Saulius, nu, Sauliu pabandysim padaryti geresnę reklamą, jam yra interesas mums pagelbėti ir atsisakyti tokio pasiūlymo kažkaip net nesinorėjo, tai
visi susižvalgiam, okei, imam tą už 1500 ir bandom keliauti. Gal labiau, kad neturim laiko, mes gali tam automobilį ieškoti, nu jau ir taip ilgaičiau su Borom. Jo, jo. Dar jį nerasim, dar sutvarkymai, čia jau ir taip užsitas jau. Ir galų galė, jeigu Aurimas norės pasilikti prisiminimui geriau turėti geros būklės, tai tą prastą parduosime ar į metalo, ar už tą pačią kainą, kaip pirkom, o pasivežti tą gerą tvarkingą. Kur, kur, su abiem grįšim į Lietuvą. Raudona bus dar vadinom, savaitgalinė. Jo, jo, savaitgalinė ir darbinė. Nu tai va, nežinau, ką jūs manote, gal turite kažką pakomentuoti, lauksiu žinučių, o dabar mes laukiam blynų. Kaip blina įsi? Man viskas spau. Buvo įrašinėjimas. Ką? Įrašinėjimas. Nemačiau. Aš savo užsikepiau kiaušiukų, nes blinai buvo su vaisiais. Tai man nėra patys mėgiamiausi. Tai va, tiek žinių. Rytoj įmam automobilį, dabar dar reikės įrankius susipirkti automobiliui, trosai, visi kiti reikalai. Ir viskas. Brynai buvo su neleisimo medžiagą laikyti. Bet tu palatai išsities, nes tau dar per daug daviau. Da, čia tipo iš butelių padarysit sieną. Kad nesiliestų jie. Ne, įsikištų tos. Nes jis jau labai panikuoja. Na, tai šiandien jo apglostė ryti. Būtent dėl to ir vengiu. O daugiau nieko sunkaus jis neturi. Radiatorius šitą gali. Jo, radiatorius yra. Darai va tokią sieną. Ir jūs papasako geriau apie savo darbelius. Ir va. Ką aš? Ir, ir jūs busit nepaliečiami, tik tai reikia tas pagalbės, o tarp kingai aišku jos labai didelis. Galbūt būtų apisimotinoje vienalbai. Ne. Įkaitas, kur...